Labas visiems, ir šiandien yra ketvirtadienis. Vakar nusprendžiau nebedėti ketvirtadienį, jo nebelauk, nes video gavosi labai ilgas, 20 minučių virš. Tai šis ketvirtadienis į kitą savaitę. Ir šiandien aš atvažiavau į kitą miestelį, ateinu į parką pasižiūrėt. Nes čia žydi gražiai kaštonai ir ružavai, tikrai aš jau juos matau. Ir aišku, turiu reikalų, dėl to čia ir atvažiavau. Pirksiu porą sąsiuvinių, ten kelis duomenys reikės papildomai vest, tai į tuos sąsiuvinius. Ir va, kaštonai. Jums persiduoda į kamerą, raudoni kaštonai. Oi. Ir čia turi jau žydėti rožės, bet aš matau, kad rožės dar nepradeda žydėti. Nu, aš apeisiu, pažiūrėsiu, fontanas bėga. Žodžiu, gražu, o čia balti kaštonai. Nežinau, kaip pavadinta mano, kaip pasakyti, žiedų gaudimą, žiedų grožio gaudimą. Ar yra toks pavadinimas, apibūdinimas, jeigu žinot, parašykit. Tam, kam patinka žiedai ir jis eina tų žiedų žiūrėt ir mėgautis. Ir nedaryt nuotraukas. Gal per daug skamba romantiškai, ne? Va, kiek rožių krūmų. Aplinkui. Ir dar ne viena nenori žydėti. Čia kokia šviesi, sodra, žalia spalva. Viskas dar tik pradeda žaliuoti, skleistis lapai. Ir vėl rožynai. Einam toliau. Parodysiu toliau rožynus. Va. Čia irgi rožės. Ir prie kiekvieno yra parodyta lentelė su rožių pavadinimais. Va, you are beautiful. Jau čia kažkas pajokavo. Čia kitas pavadinimas. Nes va, yra. O gal iš tikrųjų, nes va, karštas šokoladas. Rožių pavadinimas. Ir čia va, yra irgi įdomus pavadinimas. Graži diena, va, naisti. Pritraukim. Kiek tu valandų, kad bažnyčiai varpai skamba? Einam ten, gal žiedų bus kažkiek. Kažkiek per medis toks, to aš jums parodysiu. Lapai kaip alyvos, o žiedai kokie įdomus. Gerai. O kvapas yra? Bet tuose žieduose dar kažkokie pumpurai yra, matot? Matot, visą šitą matot. Dar vieną grožį prieinam, va. O čia va rožių krūmas. Turbūt, kad rožių. Jo. Ką man važiuoti į Ispaniją, pažiūrėkit. Airijoje auga palmės, o palmės auga todėl, kad golfo srovė neleidžia išalti orui žiemą. Tai va. Ir va kokios mėlynos gėlytės, neužmirštuolės, ne? Jo, taip čia va medis kaip gražiai maugės. Toks nuo saulės pavėsį labai gerą duoda. Medžiai va kaip ir žmonės. Būna gražiai naugi. Nelabai, bet visi tą patį darbą atlieka. Tai baigiu savo pasivaikščiojimą parke. Gaila, kad rožės dar nežydi. Galvojau, jau žydės, kvepia šienu. O kai ateini, kai žydi rožės, tai kvepia rožė. Tikrai svaigina rožių kvapas. Kokia aš romantikė. Tai atkeliaujam. Net nesinori išeiti iš parko, nes toks oras gražus. Aš apsirengus, va. Paprastai ir be kojinių suknelė žemiau kelių ir mano sportbačiai iš Lietuvos pernykščiai. Noriu, jeigu važiuosiu Lietuvą, tai būtinai įsipirk batų, nes čia nėra batų, kokių noriu. Dar truputį jums parodysiu. Čia yra vieši tualetai. Ne čia, o čia.
Aš turbūt jums niekada ir nerodžiu tik pilnai savo miestelį. Nu čia ne mes gyvenam, ne tam miestelį. Čia šitam name pasirodo žmonės gyvena. Čia yra pas centras. Ir va vėl rožės. Ir vėl gražios gėlytės. Einam per gatvę. Aišku, mieste nusipirkau ledų, nes dabar yra šilta ir kodėl nesuvalgyti ledų. Čia jau pradariau, nes nebegaliu kentėti, jau net ir atsikandau. Dabar nieko nėra namuose ir aš mėgaujuosi ledais, aš galėčiau pati vieną šitą dėžutę suvalgyti. Nes man skaniausi ledai yra šitos firmos, kurie yra dėžutėse. Parduotuvėse, kaip ir kai ledus, imkim iškart valgyti. Yra buvę ir skanesnių. O čia Vilgiemi nupirkau, dabar nenoriu atidaryti, jis atidarys. Su mažai cukraus, su šviežia grietinėlė ir yra baltymų. Gaila neįrašiau, kai Vilgiemas tos ledus pamatė. Ir taip per ledus, nu iš tikrųjų nebuvo ir oro tam. Labai apsidžiugė nešėmėtiniai, Vilgiemio mėgstamiausiai. Bet neaišku, koks šios skonis, nes čia nauji bus. Kaip mes atidarome mėtinius ledus. O žiūrėk, nebuvo nei dangtelio, kaip įdomiai. Tai čia tikrai mėtiniai? Nu yra mėtų kvapas, bet aš žinau, kad čia žali bus. Čia man atrodo food color yra. Kai žalia būna. Nu, o čia be food coloring. Jo. Tu gali greičiau? Ką greičiau? Šaukštą imk. Nėra ledų šaukšto, nežinau, kur dingo. Paim paprastą šaukštą. Labas, labas visiems. Ana, kad sakiau, labas mano gražuolis, bet ir labas mano gražuoliai. Nežinau, kaip atrodo, bet žinau, kad esat gražus. Ir viduj, ir iš išorės. Ką šiandien veikiu? Šiandien penktadienis ir šiandien yra tvarkymosi diena. Kas antrą penktadienį ištvarkaus. Ir šiandien tikrai daug padariu. Vonioj visas sienas nuvaliu. Sienas yra plytelėm, tad lengva valyti. Lubos tik yra dažytos. Ir po to, ką aš dariu, užsitvarkiusi, išsiploviu savo visus šepetėlius, aš jums parodysiu. Šepetėlį į šitą va. Šepetėlį braukiu ir ploviu. Tai dabar švarus gražus. Ir grubų išploviu. Išdžiuvojau, kaip nekeista, sulankščiau, skalbėsi patalynę, tuo eisiu baigdžiaustyt. Liko gal valandą iki tol, kol pasimsiu Vilhelmą ir eis atsisės palsė. Ką? Gėlytės persodintos, bet ne visos kaktusai nepersodinti. Liko vazonų, bet aš jas noriu pakeisti mažesnius. Tad gal net šiandien nuvažiuosiu. Atrodo tiek. Šiandien Airiai penktadienį vyksta referendumas, istorinis įvykis legalizuoti abortus ar ne. Ir ką aš noriu pasakyti, aš susilaikau, nesakau nei taip, nei ne. Kaip tauta nubalsuos, taip bus gerai. Aišku, jeigu jie pasakys yes, kad sutinkama botus ir tai dar nebus taip. Viskas paprasta, kaip paprasta yra kitose šalyse, imkim Angliją, kur moteris airės važiuoja ar skrenda į Angliją, kad nutraukt nėštumą. Čia bus legalu nutraukti iki 12 savaičių, bus gal duodamos jūsų šeimos gydytojo tabletės. O jau kas virš 12 savaičių, reikės jau dviejų gydytojų nuomonės, ar kenkia nešiosios gyvybei tas neštumas. Tai ir aš.
pasiruošus penktadienį, su nauja suknelė tokia, tipo kareiviška. Reikėtų diržą, bet diržas nesilaiko ir diržas va čia va kažkur tai nuguli, tai nu nelabai gražiai. Tai žodžiu, va taip, va, kai susisieksi vakare, tai bus kaip su diržu. Tai va, tai nežinau, kokius batus čia man apsimaut, tai dar naują rankinuką turiu vasarą. Va. Kitas pagalys atrodo, du pagaliai tipo. Gėlė čia. Tai va, rankinukas ir nežinau, kokius man čia batus apsimaut. Neturiu batų. Turiu va tokius, kurių laukai, nu. Nu, su tokiais tikrai neįsi, ne? Einu į kiemą džiausti trūbus. Laukia Vilgelmą, kol baigs. Pamoka. Girdis Vilgelmas groja, girdisi šoka mergaitės, turbūt airiškų šokių staliai. Ten negaliu papilmuoti. Ir antas pareina ir nežino, kada. Nes duris yra su kodu. Ir kodo nežinai, neatsimeni? Pergamas, sako, tu blokuoji, sako, važiavim. Su Oskaru susidėjau ir to parodys, kokius batus susidėjau. Basutės iš Lietuvos. Mes jau atvykom į savo restoraną, kaip senai jame buvom. O kada buvom ir randai paskutinį kartą? Labai senai. Labai. Taip senai, kad net nepamenam. Dvi savaitės turbūt. Dvi savaitės. Kaip senai valgau tokio skonio maistą, kaip skaniai. Skanu? Nu. Čiūgi čia sakysi, kokį čia atnešė. Skanu. Labai. Mano irgi. Tad kas valgot, skanaus. Čia jūros gėrybių sriuba, o čia kiaušinių baltymai. Ir kvepia skaniai tokių pakepintų kažko, sezamo aliejų pakepintų. Penktadienio vakaras. Ir va, kaip airį linksinasi. Ir sakant, gražiai gyventi, neuždrausti. Bet pagrindė jaunimas. Čia mes esame Pilarne, o čia Pilarne centre. Aš sakyti, kargi negražu. Ir ten va matosi kalnų kampelis. Aš noriu savo gimtadienį kokių nors auskarų gražių. Norėčiau su deimantais. Bet aišku, yra su deimantais per brangu ir yra galimybė, kad pamėsi. Ir man labai šalta, žinokit, dėl to mano balsas dreba. Čia? Laikrodžių nenoriu. Ten gipis įgroja muziką restorane. Nenorėčiau valgyti ir kad garsi grot muziką. Einam per gatvę. Jonas kažkur eina reikalus, aš apie skvartą. O aš einu paklausyti, kas ten groja. Einam, pažiūrėsim, ne? Mašinai, bet tikriausiai turbūt užsikursiu mašiną ir pasišildysiu. Man visą laiką šalta. Man tik Ispanija nešalta.
saulė leidžiasi gražiai, gražiai veido odą apšviečia. Dabar labai gerai būtų paveiksluoti, daryti fotosesijas. Iš ryto saulė bekylant ir saulė besileidžiant. Labai gražiai nudažo moters, ne moters, veidus, odą. Nereikia jokių makijažų net. Tai vat. Aš net nežinau, kur mes tą mašiną pasistatėm. Jums būna, kad jūs nežinau, kur pasistatot. Ai, tiesa, net nebėjom ledų. Vilgėjimas sako, kad jis mokyklai valgė, mokyta davė ledų. Ir jie visi ant pėvutės valgyt. Kaip davė. Išėjo visi ant pėvutės ir mokyta nupirko ledų vaikams visiems. Nu, šaunės tos mokytas. Už vaikų kantrybę mokyta atsidėkojo. O pradinį mokyklai, kai ėjo, tai mokytė pirkdavo saldainį. Duodavo saldainį vaikams. Paskutiniam dienom, Vilgėmi pirmadienis, paskutinė diena. Ir dar už 2 savaičių prasidės egzaminai. Pirmasis egzaminas birželio 6, anglų, dėl kurio mes ir bijom, nes jis nepataiko į laiką. Nežinau, kur ta mašina važiuoja. Ain, atgal važiuoja. Noriu pasistatyti. O čia va jau tuščia. Nieko, nu aš irgi dar centro aikštelė stovėjimo. Viskas, nebekalbu, sėdu į mašiną, net nežinau, kur ta mašina. Tad susitiksim, aš manau, rytoj vėl. Tad ateks.